IMJ4, uai, cato. Que tanta saque, é? Que escapa, né? Cheio. Pra gente ver ali, voz. Pelo nosso produto, garambiro e cop. Respira, vou lá. Granada! Das ist Hilfe, Soldat! Ich bin bei dir! Danke. Ah. Ruhig, danke. Ganz ruhig! Das wird schon wieder! Moment, ich denke, es noch viele. Sanitäter! Gut gemacht, Soldat! Ich danke, wahrscheinlich. Wer da? Bizar, bizalha. Looking in trouble over there. Sarebbe una chance. Opa! Chiara. Nesse daqui eu que não estou nem perfeito. Dar tu nebus šaltas ir rytojus rytojus? Tai kvapas matai nekoks dėl to dujokų ketekausi. Aš irgi užsidėjau, pajutau. Pelės toviai. Pono damus. Eido tepė. Jam. Aš manau. Aš tai tau iš kvapų. Pagal kvapą atsimtai. Na ne, toli vienas. Pėdus. Nušle, prie kūno šaltas, sakau. Niek nenori net kovoti. Prie pečius namų kešiltai. Irgi žuvyje nevyri. Nu. Oba, triple kill, matai, saka. Mamai. Va, kitas guli. Ne, ne guli. Prie namuką pirmą. Wow. Va, atėjo dar dvies. O, ir dabar reikia šiandien nusifilmuo. Irgi žiūrėt. Su kruša. Jo. Kruša first, po to sniegas. Po to saulė 10 minučių karšta ir po to vėl kruša. Ne, stepi, tu nepagavai kampu. Kruša yra dar kita prasmėgė. Ai, dankalo irgi gali pakruščiuoti. Arba būtų tikra kruša. Plauki upe, va, pist ir sušalė ir įstrengė. Dynamic weather conditions. Plus kiam, minus kiam. Nu, blėtkiai, už... Atsiprašau. Aš gal išsimutinsiu. Turiuosi, kad nuo vaikų užsimutintų. Pratę. Jis jau pripratę. Ar vaikai irgi. Tokie matro. Aš... Hotik tam. Jami dam. Tam. Brot jie dam. Vėl apie, kas per būna, kas per šiktą. Nu, kiek gali mums daryti, reikia. Geras. Tu. Priekyje. Grenade out! Nu, aišku. Got you, mate. Kam reikalingas? Vienas yra. Kam? Nu, bus. Štankam atšyti nesimu. Mes šito nieko. Tas nepakeis nieko. O ką tu čia maudaisi? Piešo, maudomės. Du ten, prie ledainį. Čia priešas kažkoks dramos karalyje. Dramos karalyje? Jau taip, ten numeriai taip dramatiškai. Nebuvo man.
Tiesa, vis ir municijon. Jau pro mane praėjo. Tankas pramušė. Oi. Remigiaus spėjo veiklos. Yra, yra, palabiškite, gerai. Tu keltum tai jį, aš padedu. Ja. Ačiū. Kiltą. Pirmoji porą keltų. Tai vandens bokšto viršuojus yra žmogus. Dar visą bokštą yra. Bėra. Laka, vandenį sakėjai? Dar yra, dar yra. Vandenį renk. Tiesiai veidą mano tavo gavau. Wow, kaip jausmas? Nieko biškai prisilakiau.